Labas vakaras, Delfi draugai. Mes šiandien vėl turime vieną išbandymą. Štai mūsų bandomasis triušis man už nugaros. Ir kadangi vasara tik įsibėgėja, tai pats laikas užtamsinti automobilio langus. Sveikas, Mindaugai. Šiandien Mindaugas parodys mums, kaip klijuoti ir kaip neklijuoti plėvelių. Taigi, Mindaugai, mes gal pradėkime nuo to, kokios yra plėvelės ir kaip pasirinkti savo tinkamiausią. Pagal ką skirstomas tamsumas? Kiek jų yra? Ar čia iš viso yra begalė jų? Jie yra 5 tamsumo lygiai. Penki, tarkim. Tai yra tamsiausia, kurią dedam dažniausiai mikroautobusiukus, autobusus, ar tai universalų. Kodėl? Todėl, kad dažniausiai tokias mašinas vairuoja žmonės tie, kurie vežioja visokius įrankius. Tam, kad nematytų, kas yra viduje. Bet tai ten kažkiek persimato? Iš vidaus taip, iš lauko beveik. Sedanam dedam dažniausiai tamsinam 20% šviesos pralaidumo, plėvelė, jinai tiek saulėta, tiek paprastą dieną, žiūrint iš lauko į vidų, matosi žmogaus siluetas. Tai 80%, ne? Tai vadinu tokią atstojo originalų tonavimą. Mhm. Ar gali pats žmogus pasidaryti tokį darbą ir kokybiškai savo užsiklijuoti plėvelę? Ar galėtum šokt baletą? Galėčiau, bet nelabai gerai. Tai galėtų žmogus, bet turbūt nekokybiškai tą darbą pasidaryti. Ta prasme, kiekvienas darbas savotiškai sudėtingas ir savotiškai lengvas. Tai dabar, Mindaugai, žingsnis numeris vienas. Ką reikia daryti? Pradžiai ką, nusivalyti, pasiruošti langą. O Jėzu, vėl. Čia turbūt ir durnam aišku, kad pasakysim, kad mes plėvelę klijuojam iš vidaus, ane? Žingsnis numeris 2. Tam, kad nesilepintų prie stiklo, reikia biški pudros. Pudros, o kas čia kažkokia speciali pudra? Ne, vaikiška pudra. O, čia geras, vaikiška pudra. Iš vaikšto vaikų iš namų atsinešė, ne? Bet labai. O, pažiūrėk, kaip tu čia gražiai. Užtenka tiek? Jo. Tai geriausia daryti ant stalo, patogiai. Atsipjaunam štai tokio dydžio kaip stiklas. O čia paprastas vanduo? Su muilu. Muilu, va. Vanduo su muilu. Vanduo su muilu. Pasidarau tokį H raidė, čia gaunasi. Nu, dabar palei kraštus ir per vidurį, ne? Taip, kada yra uždėta pudra, tai jau plėvelė nelips, o jinai tiesiog nučiuos. Aha. Tada aš pasišlapinu tam, kad priliptų tą plėvelę, kad laikytųsi ant tos stiklo. Taip. Plėvė negali kaboti ant kėbulo. Jinai turi būti kaip ant stiklo. Parodau pavyzdį, po to pats pabandysi padaryti. Turi atpjauti taip, kad plėvė būtų ant stiklo, bet turi būti ant pjūvis negali būti čia. Turi būti ant juodulio. Kur užjuodintas lango pakraštys. Nes ta prasme, mes iki čia dėsim plėvę. Jeigu tu prapjausi čia, jau viskas švies. Maždaug paliekant po cemą, ne? Kiekvienai mašinai praktiškai vos neskirtingai. Turi pasižiūrėti prieš tai. Nu... Aha. Nežinau, kažkoks stresiukas. Man čia biškiai, jeigu... O, pažiūrėkit, per kiek laiko nupjovė. Jeigu biškiai netiksliai nupjauni, tau iš karto baltas išlenda. Mindaugai, svarbu, kurią pusę dėti plėvelę prieš pradedant formuoti. Svarbu. Į ką atkreipti dėmesį? Reikia tiesiog, aš jau, kai jėmu ruloną, aš jau žinau, kur yra celofanas. Ir o kur kaip, pavyzdžiui, aš tai čia net neįsivaizduoju, pavyzdžiui, kaip atskirti, iš kurios dabar pusės yra celofanas, iš kurios pusės... Atlupti reikia. Ok, tai celofanas eina į viršų, ne? Viršų. Versim šitą audinį, dar nieko to. Langas proporcingas. Jo. Bet kada būna valytuvas, tarkim, mano pusė. A, tada viskas išsicentruoja blogai, ne? Jo. Trečias žingsnis, mes pradedam jau formuoti tiksliau, ne? Dabar jau turim pasidaryti stiklo formą. Turim feną. Easy, gerai, kad lietu čia šalia mane stovi. Aš įsivaizdavau, iš tikrųjų, kad čia bus kažkaip paprasčiau. Ką, kodėl dabar reikia šildyti? Šildant, jinai traukia. Aha. Nes mum temt kaip ir nereikia. Mes ištemtus tuos, kapšus turim didžiulį. Tai mum reikia ją sutraukti. Nu, geras, aš įsivaizdavau, kad... Pavyzdžiui, šitą žingsnį sakau. Ten, kur nebereikia, tai nereikia. Reikia pasigauti vieną rauklę kažkokį ir bandyti ją sutraukti. Arba dvi, tris ir susitraukti. Jeigu žodžia šiek vienas daryčiau, aš jau būčiau sudeginęs, garantuotai. Taip, bet jeigu aš neturiu šito feno, tai reiškia, kokybiškai užklijuoti stiklą yra sudėtinga.
neįmanoma kokybiškai. Ačiū Dievui, Izi, kad mes nepradėjom daryti vieni šito dalyko. Ok, kaip mes šitą pakaitinimą baigiam, apsipurškiam stiklą, o kam? Pabaigti, kad lygiai, kad įgauta tikslė lango forma. Tai mes dabar apsipurškiam plėvelę iš abiejų pusių jau. Abiejų pusių. Pradžiai formavom sausų būdu, o dabar pabaigsim šlapių būdu. Šlapių būdu šiaip. Kad jau įgautumėm visiškai to lango formą. Tai jeigu mes būtume prieš tai nepakaitinę, tai mes nepadarytume šito dalyko? Taip. Ir mes tęsiame toliau, mes dabar turime tokią apytikslę formą, ne? Ir dabar atėjo laikas turbūt jau tiksliai apsipjauti, formą turim. Reikia aplink perimetrą apipjauti. Kad jau turėtume visiškai tikslę. Jo. Ties viduriu, čia kažkur, yra stiklo klijai užtikti. Aha, ties ta juoda plėvelė, ne? Ta juoda plėvelė, juodu tuo fonu. Tas juodas fonas vadinasi šilkografija. Šilkografija. Tai va toj šilkografijai kažkur vidury yra tie tikliai. Aha, gal mes dabar persimatom ir jo, matom. Jo, tai va tam ir yra šita šilkografija, kad nesimatytų stiklo klijų, kad būtų gražesnė mašina, gražesnis stiklas. Tai esmė tokia, jeigu mes dėsim šitą, tai mum ta plėvė per didelis kiekis klius su tuos klijus. Supratau, neužlys gražiai. Mes nieko nepadarysim, jinai atkels, apsakinės ir dar visokas. Tai žodžiu, dabar svarbu maždaug kurioj vietoj pjauti pagal šilkografiją. Čia turi būti per vidurį ar arčiau jau krašto? Porą milimetrų. Tik porą milimetrų? Iki... Galiai turim atsidaryti bagažinę ir pasižiūrėti, kiek mes turim laisvos vietos. Gerai, tai mes dabar turim maždaug apie 1 centimetrą šitą juostą šilkografijos, į kurią mes turime taikyti formą, ne? Šiaip žmonės kalba, kad tai yra šiandien lygiai milijoninis stiklas, kurį šiandien daro Mindaugas. 1 milijoną stiklų per savo gyvenimą yra jau štai šitaip apipjausias. Teisingai sakau? Teisingai. Žmonės sako, kad teisingai. Žmonės žino. Jubiliejinis stiklas čia. Mes jau užsidarėm duris, nes dabar laukia tas jau atsakingiausias darbas užkliuoti, taip kad nepatektų šiukšlių ir kitų nešvarumų. Šiek tiek apsipurškiu vandeniu su muilu, tam, kad nuims statinį krūvį. Nes kai atplėšiu tą apsauginį celofaną, jisai labai įsielektrina automatiškai ir viską traukia. Nu jos, šiaip, važiu, buvo nutrenkę kelis kartus į Mindaugą. Lėvelės, kad nutrenkę. Kartais yra net poro žmonių žuvę, šiaip sako, iš tikrųjų. Ok, dabar vėl susisuki plėvelę atgal. Dažnai būna, žinai, prisigėrusius visokių silikonų, cigarečių, dūmų, nikotino. Ir per jas dažniausiai nelimpa plėvė. Reikia nušveisti. Aha, šitų skaitinimo, ne? Nu, juos nereikia nuskusti, bet reikia apvalyti juos tam, kad normaliai prilips. Pavadė, kiek nešvarumų yra, ne. Jeigu taip atvirai, tai šitas langas iš vidaus, nežinau, kada buvo valytas paskutinį kartą. Dažniausiai. Niekada. Visi būna. Gerai, Mindaugas sakė, kad liko paskutinis kontrolinis valymas. Šiaip tai, va, Mindaugas tai vadina kontrolinis šūvis. Kontrolinis šūvis ir tada jau šausim plėvelę. Ir labai svarbu nusivalyti labai gražį langą, bet va, ypatingai svarbu, tai politikai pažvažiai, kad stovi ir žiūri, tai. Ir dabar atėjo tas lemiamas momentas, ne? Pasiėmam tą suformuotą plėvę ir paruoštą jau klijavimui, nes aš ją atsilupau. Dabar, kodėl aš ją atlupau ir užverčiu atgal? Tam, kad kai dirbi vienas, kad būtų patogiau. Jau atlupt, atlupo. Jau jinai vyniojasi. Aha, jau dabar jau jinai... Geroji pusė negali nei glūtės kaip mėgą. Jau viskas, aš ją dedu prie lango. Ateiksim iki šitos pusės. Ir... Eik! Jeigu mes sausiu būdu klijuotumėm, pirmas dalykas, mes jas nepastumdytumėm. O, tai stumdu. Aha. Tai koreguoju. Ir būtų labai daug pusės. Jeigu aš čia kliuočiau vienas va šitoj vietoj, mane jau apimtų paniką, pamačius va šitai pat. Bet dabar mes matom, kad yra kol kas dar tų puslių nemažai, tai mes galvoju, kad ta plėvelė temsis ar ne? Tam ir buvo reikalinga pasidaryti formą, tuos vadinamus kapšus jonus, nes jeigu man čia būtų tas jonas, aš brauklę braukčiau ir man lūštų tas jonas. Jis niekur nedings. Ja. O dabar mes jų neturim.
Ir dabar, kai forma yra, mes to gražiai lyginsim. Kai stumėm visą didžiąją dalį vandens iš poplėvę, ima mentelė į raklus, tam, kad išsausintumėm krastus. Ok, čia turbūt mūsų paskutinis žingsnis, tai yra apeiti visus kraštus, ane? Jo. Šildyti reikia stiklą, ne plėvę. Aha, norėjau šitą klausę, kodėl šildo iš išorės. Nes plėvę sudegins. Sudegs. O stiklas, kadangi grūdintas, nu va, gali pridėti ranką. Aha. Ir kada įkaitini, braukai. Ir limpa. Perkaitinti irgi negalim. Nu ką, viskas. Viskas. Pasivalom. Aš čia žiūriu, žinai ką galėčiau, tai tik tai šiukšlės. Vaikščiot aplinkui rinkti šiukšlės. Daugiau tai šitam darbui visiškai ne mano. Ok, ir mūsų darbas baigtas, tiksliau ne mūsų, o Mindaugo darbas. Jeigu iš tikrųjų, aš Mindaugui įsivaizdavau, kad turėtų būti paprasčiau. Kaip aš pamačiau, kiek čia yra reikalų. Tai visgi, jeigu mes, gerai iš tikrųjų, kad su Izu mes nesiryžom daryti šito darbo, mes būtų tikrai liūdna, aš manau. Pirmą kartą gal sudėtinga, antrą lengviau, trečią dar, nu dabar prasme. O tu, pavyzdžiui, vis tiek turbūt tai nežiūrima. Tai, pavyzdžiui, kur klyjavė specialistas, kur klyjavė speckelis. Mat. Ačiū Dievui, pas mus taip nebus. Ačiū, kad buvote kartu, ačiū Mindaugai tau, o mes susitiksim jau netrukus. Iki.